Labą dieną, aš esu Romualdas Dulskis ir šiandien noriu su jumis pasikalbėti apie žmogaus pašaukimą daoizme. Kuo mums aktualus daoizmas? Mums vakariečiams, lietuviams, krikščioniškos tradicijos žmonėms. Visų pirma, kiekvienas kultūrinis dialogas yra ugdantis. Kultūrinis dialogas plečia mūsų akiratį, gilina mūsų įžvalgas. Daoizmo filosofijos ir religinio pasaulio vertingumas per šimtmečius ugdė Kinijos žmonių mentalitetą, kultūrą, meną ir atėjo iki mūsų dienų, semdamasis taip pat idėjų iš konfucianizmo ir budizmo. Šiandieną daoizmo paveldas tyrinėjamas įvairių pasaulio sinologų tiek Kinijoje, tiek plačiame pasaulyje už jos ribų. Ir ypatingas turbūt daoizmo ypatinga vertė yra jo atsigręžimas į asmens metafizinę tapatybę arba metafizinę mūsų žmogiškojo pašaukimo dimensiją ir kartu į mistinę patirtį, kuri yra skirta kiekvienam žmogui, vien dėl to, kad jis yra žmogus. Ir šiuo aspektu daoizmas, galima sakyti, primena mums didžiojo teologo Karlo Ranerio mintį apie tai, kad ateities žmogus bus mistikas. Ir šiuo aspektu daoistinis paveldas yra mums labai vertingas. Šiandieną noriu ypatingai pasidžiaugti savo naujos knygos pasirodymu, kuri vadinasi Pasivaikščiojimai su Liedzi, žmogaus pašaukimo slėpinys daoistinėje pasaulėjautoje. Ir pateikti jums temą apie Liedzi, daoistinis laisvės, tuštumos ir kūrybingumo kelias. Humoristinė Liedzi išmintis. Vienas žinomiausių daoistinių tekstų Zhuangzi prasideda vaizdingų pasakojimų. Tamsiose šiaurės mariose gyvena milžiniška žuvis vardu Kun. Niekas nežino, kiek tūkstančių mylių siekia jos dydis. Kartais ji pavirsta milžiniškų paukščių vardu Pengas. Niekas nežino, kiek tūkstančių mylių siekia jo dydis. Skristi jis pakyla aukštai, aukštai, o jo sparnai tartum debesys dangaus skliaute. Taip jis skrenda link pietinių marių, dangaus sietuvos. Cikada ir purplelis juokiasi iš Pengo, sakydami, kai mes pakylame ir iš visų jėgų skrendame, pasiekime guobos ar sandalmedžio viršutinę šakas, o kartais mums nei tai nepavyksta. Kokia prasmė skrieti 90 tūkstančių mylių lygi pietinių marių? Visa Kinijos filosofijos istorija yra pažymėta harmonijos ilgesiu. Nuo seniausių laikų kinams rūpėjo darna tarp dangaus ir žemės, žmogaus ir gamtos, ypač visuomeninio gyvenimo bei asmeninės būties harmonija. Daoistinė tradicija moko, kad natūralus, harmoningas gamtos virsmų ciklas yra generuojamas ir palaikomas slėpiningojo Dao, gimdančio begalinę esinių aibę ir nepaliaujamą jų kaitą.
Žmogui skirta įsilieti į šį nepaliaujamą cikliškų virsmų procesą, gyventi paprastą, prigimtį atitinkantį gyvenimą, vengti nenatūralumo ir romiai priimti gyvenimo permainas, įskaitant gimimą ir mirtį. Dao yra nenusakomas, tačiau jis esti visuose esiniuose ir kiekviename žmoguje. Todėl visi esiniai ir žmonės tarpusavyje susiję. Prancūzų jėzuitas, paleontologas Teilhard de Chardinas, daug metų praleidęs Kinijoje, labai priartėjo prie šio daoistinio požiūrio, kai nuolat mąstė apie gamtą kaip dieviškąją aplinką, kurioje visi visatos elementai liečia vienas kitą. Daoistiniai tekstai daugias sluoksniai ir daugia prasmiai. Nors įstokodami sistemiškumo bei mums įprasto logiškumo, jie intriguoja tiek savo idėjomis, tiek jų pateikimo būdu. Daoizmo idėjų pasaulis sukasi apie Dao, slėpiningąją, amžinąją būties versmę. Nepaisant to, kad Dao nėra personifikuota dievybė ir galbūt kaip tik dėl to daoizmo mokymas ir praktika nepaprastai žavi šiandienį vakarų kultūros žmogų. Susitikęs turtingą etinių ir dvasinių daoizmo vertybių pasaulį, tūlas modernus žmogus intuityviai ir nesamoningai pajunta tą pat, ką ir Jonas Paulius II, kai reiškia viltį, jog dialogas tarp krikščionybės ir Azijos kultūrų ateityje atras vis naujų abipusio žmogiško bei dvasinio praturtinimo galimybių. Šventasis popiežius aiškiai suvokė, kad dialogas visuomet mus pamoko ir praturtina, o užsisklendimas savo tariamam teisume aptemdo ir nuskurdina. Nešališkų atvirumų tiesai grįstas religinis kultūrinis dialogas yra sakramentinio, išganingo pobūdžio, nes skatina autentišką, moralinę ir dvasinę žmonių brandą. Vienas esminių daoizmo mokymo bruožų yra empiriškumas. Filosofija kinų kultūroje tai ne gyvenimo apmąstymas, o gyvenimo būdas. Daoizmo išminčiai savo mintis dėsto ne kaip teorinės prielaidas, reikalaujančias loginio pagrindimo, o kaip savo patirties liudijimus, kuriuose persipina intuicija ir praktinė išmintis. Svarbiausia filosofinė daoizmo problema – kaip plėtoti savo širdį, protą ir prigimtį. Kinijoje plačiai žinoma daoistinę pasaulėžiūrą perteikianti meninė kompozicija, vaizduojanti tris didžiuosius dvasinius mokytojus – Lao Tzu, Konfucijų ir Buda, degustuojančius actą. Konfucijus ir Buda vaizduojami susiraukę, o Lao Tzu besišypsantis. Konfucijui actas esą pasirodė rūgštus, panašiai kaip jam atrodė pasaulis, kupinas socialinių problemų. Budai actas atrodė kartus, nes žmogaus gyvenimas jam asociavosi su įvairiopomis kančiomis. Išminčiui Lao Tzu actas pasirodė skanus, kadangi jis neturėjo iš ankstinių nuostatų, koks actas, tai yra gyvenimas, turėtų būti. Bet priėmė jį tokį, koks jis yra, ir juo džiaugėsi. Nors daoizmo mokytojai suvokė socialinės problemas ir matė gyvenimo kančias, tačiau jie įžvelgė esminį iš Dao kylantį gyvenimo prasmingumą ir grožį. Jei žmogus gyvena kilniaširdiškai ir vienybėje su Dao, jam gyvenimas įsiprasmina ir tampa palaimingas.
Daoizmo tradicija skatina mus džiaugtis natūraliu ir paprastu gyvenimu. Gamta, savo šeimos nariais, kitais žmonėmis, su kuriais suveda gyvenimas, aplinkybėmis, kuriuose tenka gyventi. Ir pasitenkinti turimais medžiaginiais ištekliais. Daoistai patarė mums atrasti kasdienio gyvenimo skonį. Skonėkitės be skonių. Šiais žodžiais jie nori pasakyti, kad paprastas kasdienis gyvenimas turi savo prasmę ir vertę, savo žavesį. Vis dėlto kyla teisėtas klausimas, ar daoizmas apsiriboja šiuo minimalizmu? Akivaizdu, kad teikdamas paprastą ir natūralų gyvenimo būdą, jis be paliovos kreipia mūsų žvilgsnį į Dao. Paprastumas tai yra terpė, kurioje randasi sąlygos pažinti Dao. Kadangi Dao ne tik pažįstamas, bet ir patiriamas, asmuo ragauja Dao gyvenimą. Dao pasotina ir patenkina giliausius žmogaus troškimus. Todėl žmogus tampa pajėgus apriboti savo įnorius ir savanaudiškus siekius. Taip mokymasis skonėtis, tariamai beskone kasdienybė, veda į Dao ragavimą, pranokstantį bet kokį šio pasaulio džiaugsmą ir bet kokią žmogišką paguodą. Pasak daoizmo mokytojų, paprastas gyvenimo būdas mums padeda pasiekti du tikslus – patirti Dao ir sukurti darnius santykius su aplinka. Daoizmo išminčius trokšta būti laisvas ir nevaržomas, kaip banguojanti jūra ir siaučiantis vėjas. Ši daoistinė laisvė paprastai priešpriešinama racionaliam konfucianizmo humanizmui, raginančiam ugdyti visuomeninį įsipareigojimą ir atsakomybę. Kaip tik dėl to, kad konfucianizmas pabrėžia etinę atsakomybę, daoizmo mokymas apie laisvę neretai aiškinamas kaip etiškai ir religiškai nevaržomas gyvenimo būdas. Iš tikro, daoizmo mokymas toks ir yra. Tačiau kuria prasme? Ar ta, kad etinės normos ir religinės tiesos turėtų būti laikomos reliatyviomis? Veikiau daoistų mokytojai nori pasakyti, kad etika ir religija neturėtų būti suvokiamos kaip varžtai, bet kaip įkvėpimo versmės visaverčiam gyvenimui. Kaip tik šitaip šiandien linkstama aiškinti daoistų tezes apie laisvę ir aukštesnesias bei žemesnesias dorybės. Bandymas vien išmokti etiškai elgtis, anot daoistų, niekada neatneš laukiamų rezultatų. Žmogus turi ne išmokti etikos ar religijos, bet patirti virsmą, katarsį, vidinį asmenybės perkeitimą. Laisvę daoizmo tradicija laiko pamatinę vertybę, laiduojančią autentišką asmens saviraišką. Dvasios laisvė svarbesnė už taisyklės, papročius, elgesio normas. Minties, žodžių, veiksmų ir saviraiškos laisvė negali būti varžoma socialinio statuso. Asmo yra pašauktas gyventi savo gyvenimą, plėtoti savo kūrybinį potencialą ir neleisti, kad aplinka jį spraustų į kultūriškai sąlygotus socialinius rėmus. Tik visiškoje dvasios laisvėje praturtintoje vienybė su Dao ir giluminiu moralumu asmuo gali visavertiškai įgyvendinti savo pašaukimą ir misiją. Socialinėje etinėje konfucianizmo tradicijoje ilgainiui įsivyravo vadinamasis Yang pradas – vadovaujantis, kietas, dominuojantis, aktyvus, racionalus. Daoistai konfucianistinę pasaulėjautą laikydami vienpusišką jai oponavo ir pabrėžė tai, kas būdinga Yin pradui – toleranciją, švelnumą, kontemplatyvumą, mistiškumą.
Išryškindami šiuos žmogiškosios būties aspektus, daoizmo mokytojai sykiu akcentavo subtilųjį būties pagrindą. Anot jų, būtent subtilusis būties klodas visas būtybės ir esinius padaro tuo, kuo jie yra. Kai nepaisoma subtiliojo būties matmens, neišvengiamai susiduriama su nesėkmėmis ar net nelaimėmis. Garsus britų sinologas ir mokslo istorikas Džozefas Nydemas daoizmą laikė kinų tautos charakterį formuojančią tradiciją ir dėlei daoistų šimtmečiais vykdytų alcheminių tyrinėjimų visokios mokslinės pažangos šaltiniu. Paradoksalu, tačiau daoistinis misticizmas daug labiau skatino mokslo pažangą nei konfucianistinis racionalizmas. Mokslas ir mistika arba magija senovėje žengė koja kojon. Tai buvo ne tik Kinijoje, bet ir Europoje. Mistikos teologija visuomet išliko atvira dieviškajam slėpiniui, nes suvokė, kad jo neįmanoma visaverčiai išreikšti jokią spekuliatyvaus mąstymo sistemą. Mistika visuomet teigė patirties ir praktinio dievybės pažinimo galimybę bei būtinumą, rodydama žmogui tikrą ir tiesų kelią į jo pašaukimo įgyvendinimą. Praktinė mistikos teologija vengė dieviškąją tikrovę įvilkti į žmogiškas sąvokas bei kategorijas. Todėl jai pavyko nesupaprastinti ir nesumenkinti nei dievybės slėpinio, nei žmogaus pašaukimo vizijos. Mistikų požiūriu tiek pasaulis, tiek Dievas yra patiriamos tikrovės. Kaip gamtamokslinis, taip ir metafizinis tyrinėjimas savo esme yra atviras nuolatiniai raidai. Bet koks noras sustingdyti ir dogmatizuoti metafizinio pažinimo progresą yra nesėkmiai pasmerkta iliuzija. Todėl ateitis priklauso nuolat atnaujinamam dieviškosios tikrovės pažinimui, vis brandesniai metafiziniai įžvalgai ir nepaliaujamai etiniai bei dvasiniai žmonijos raidai. Širdies proto tuštuma. Šviesi kaip mėnulio pilnatis ir skaidri kaip giedras dangus. Daoistinis ugdymasis savo kulminaciją pasiekia puoselėjant širdies proto tuštumą, lemiančią moralinę, emocinę ir dvasinę asmenybės brandą. Daoistinė tradicija ypatingą dėmesį skiria širdies proto pasninkui, kviesdama mus pasirūpinti savo vidiniu minčių pasauliu, išaugti iš beždžioniško širdies proto, atsisakant tuščio smalsavimo bei domėjimosi menkaverčiais dalykais. Širdies proto pasninkas padeda apvalyti mintis bei jausmus, nuskaidrina sielą ir veda į vidinę ramybę. Ilgalaikė praktika įgyta gilios ramybės būsena daoistai lygina su sausa mediena ir užgesusiais pelenais, įvaizdžiais žyminčiais giluminį gyvensenos paprastumą. Sutelk savo valią. Neklausyk ausimis, klausyk širdimi protu. Neklausyk širdimi protu, klausykis gyvybinė energija. Kai liaujamės klausytis ausimis, liaujamės pažinti širdimi protu. Gyvybinė energija apsivalo ir atsiveria tikrajam pažinimui. Dao randamas vien tuštumoje, o tuštuma tai širdies proto pasninkas. Šis pasninkas sudaro prielaidas atpažinti ir suvaldyti beprasmį mentalinį ir fizinį aktyvizmą, sugrįžti į giluminį pirmapradį paprastumą, pažadina kūrybinės asmens galias. Sykiu jis naikina kliūtis, skiriančią žmogų nuo jį supančio pasaulio ir nuo paties davo.
Vienas pamatinių senųjų daoistinių tekstų Liedzi, dar vadinamas paprastumo ir tuštumos tikruoju klasiku arba tobulos tuštumos klasiku, priskiriamas senovės kinų filosofui Lie Jokū, vėliau gavusiam garbingą Liedzi, tai yra mokytojo Lie vardą. Daugelis šiandienos tiek Kinijos, tiek vakarų sinologų laikosi nuomonės, kad dabartinė teksto redakcija yra kilusi iš ketvirto po kristinio amžiaus. Daoizmui pasiekus savo klestėjimo apogėjų Tang dinastijos laikais, Laozi, Liedzi ir Zhuangzi buvo pripažinti trimis pagrindiniais daoizmo klasikais. Nuo to meto Liedzi užima svarbią vietą daoistinėje tradicijoje. Liedzi knygos dėmesio centre slėpiningasis Dao, nepažini didžioji tikrovė, gimdanti nepaliaujamus gamtos virsmus. Svarbiausias žmogaus pašaukimas mokytis iš Dao, gyventi Dao būdu, sutapti su Dao. Dao pasiekiamas einant tobulos tuštumos keliu, pranokstant savo mąstymo ir įpročių ribas. Sąmojingi ir šmaikštus Liedzi pasakojimai prabyla tiek į vaiką, tiek į suaugusįjį. Pasakojimai tokie betarpiški, kad jos gali suprasti kiekvienas žmogus. O sykiu tokie daugias sluoksniai, jog verčia susimastyti didžiausius išminčius. Kaip ir kiti daoistiniai tekstai, Liedzi pasakoja apie nepaprastų gebėjimų žmonės. Šie personažai pristatomi kaip sektini daoistinio gyvenimo būdo pavyzdžiai. Jų gebėjimai yra neįgimtų talentų, išlavintų įgūdžių ar išugdyto meistriškumo rezultatas. Veikiau jie yra vidinės giluminės įžvalgos vaisius, subręstantis pažinus žodžiais nenusakomas esinių prigimtis. Šios paradigminės asmenybės kviečia mus prisiliesti prie pačių giliausių būties slėpinių. Liedzi nesupriešina daoistinių ir konfucianistinių pažiūrų. Veikiau daugelį konfucianistinių idėjų autorius suteikia daoistinę interpretaciją. O paties Konfucijaus personažą išradingai pasitelkia perteikti daoizmo idėjų lobyną. Apie Konfucijų Liedzi kalba su simpatija ir pripažįsta jam didžio mokytojo statusą. Liedzi pasakojimo tonas genialiai paprastas, o nuo širdį simpatija senoliams, vargšams ir marginalams juntama visame tekste. Šiuo pastaruoju aspektu Liedzi yra labai artimas bibliniams Naujojo testamento pasakojimams. Liedzi kalba apie patirtį, kurią kiekvienas galime suprasti. Jis byloja apie gyvenimą ir mirtį, sėkmę ir nesėkmę, laimėjimus ir praradimus, apie dalykus, kurie rūpi kiekvienam ir problemas, su kuriomis visi gyvenime susiduriame. Jis pasakoja apie beprotiškas lenktynes dėl turto ir garbės, apie beatodairišką socialinio pripažinimo troškimą. Liedzi perspėja apie besaikio noro prisitaikyti prie viešosios nuomonės pavojus ir apie beprasmes turtingųjų bei garsenybių užgaidas. Jis byloja apie draugystę, bendravimą, svajones, tikrovę ir mokymąsi. Liedzi kalba apie tai, apie ką mes nedrįstame prabilti. Tačiau, kai jo klausomės, imame šypsotis, gal net prajunkame, pritariamai linksėdami galvą. Pagaliau Liedzi kviečia mus intuityviai suvokti daoizmo gerąją naujieną, subtiliai žadindamas iš neišmanymo, tarytum kažkas iš namiškių švelniai mus baksnotų, budindamas iš gilaus įmygio. Liedzi draugiškas ir paprastas. Jis kalba ne kaip visažinis ekspertas, didis išminčius ar mokytojas, bet kaip žmogus, kuris patarė mums todėl, kad pats gyvenime padarė klaidų ir iš jų pasimokė.
Liedzi užduoda klausimus, kuriuos mes nuolatos užduodame patys savo. Kas yra gyvenimas ir mirtis? Kodėl vieniems viskas klostosi sklandžiai, o kitiems ne? Kaip susidoroti su nerimu ir nusivylimu? Kaip efektyviau mokytis? Kas yra laimė? Kodėl pasaulyje tiek daug problemų? Kokios vertybės pačios svarbiausios? Liedzi nukreipia mus ten, kur galime rasti atsakymus į šiuos sudėtingus klausimus ir į svarbiausią gyvenimo klausimą, kaip gyventi vienybėje su Dao. Lyginant su Lao Tzu ir Zhuang Zi, Liedzi unikalus tuo, kad parodo žmogaus žengiančio dvasinio gyvenimo keliu kovas. Matome, kaip Liedzi klysta. Girdime, kaip jis šaiposi iš savęs, sužinome, kokias praktikas jis naudojo ir kokias kliūtis jam teko įveikti. Mums atskleidžiama, koks yra dvasinio gyvenimo kelias ir kaip juo žengti. Liedzi sprendžia labai konkrečias problemas, su kuriomis ir mums tenka susidurti, žengiant dvasinio gyvenimo keliu. Jis atskleidžia savo grumtynes su apgaulinga viešosios opinijos įtaka, finansinėmis problemomis, anų laikų politinėmis realijomis, savo abejonėmis ir savanaudiškumu. Liedzi patirti išbandymai ir abejonės mums yra suprantamos ir artimos, todėl ir jo dvasinė branda mums artimesnė ir aktualesnė. Liedzi pasakoja, kaip gyvena moralinės ir dvasinės brandos siekiantis asmuo. Jis nesidrovi pasakyti, kad ilgus metus mokėsi iš savo mokytojo Šango, vis nepajėgdamas perprasti jo minčių. Jis nebijo prisipažinti, kad ne kartą klydo. Liedzi prisipažįsta, kad net jau pats tapęs mokytoju mėgavosi mokinių dėmesiu ir liaupsėmis. Jis pasakoja, kad žmona nesidrovėjo jo barti, o jis neapmaudavo dėl jos pykčio. Visi šie išpažinimai mums sako, kad Liedzi yra toks pats žmogus kaip ir mes. Galiausiai Liedzi būta kuklaus ir nuolankaus žmogaus, visiškai atsižadėjusio pasaulio garbės. Kiek pasiekusių brandą išminčių grįžta į savo namus, užsiima namų ruošą, gamina maistą ir nenori, kad mokiniai ir gerbėjai juos lankytų. Daugelis Liedzi pasakojimų labai neįprasti, panašus į neįtikėtinas istorijas. Tačiau kaip tik dėl to šie netipiški naratyvai prabyla apie dalykus, kuriuos kitu atveju mums būtų sunku priimti. Liedzi sąmoningai išryškina komiškus žmonių poelgius, parodo pačio žmogaus būties absurdiškumą ir šaiposi iš socialinių tabų. Kviečiame pasivaikščioti su Liedzi, nes susitikimas su juo atgaivins jūsų sielą, atvers naujas perspektyvas jūsų pašaukimui, suteiks naujos įžvalgos ir įkvėpimo. Atskleis ligi šiol nepastebėtas gyvenimo galimybės. Pažinus Liedzi, neįmanoma nepraturtėti. Ačiū už dėmesį.